Sveiki visi. Šiandien vėl šventinis patiekalas, tai karpis. Troškinsim labai skaniai, žinoma, nes neskanaus maisto nebūna. Tai tam reikės karpio. Čia yra pusė, tokio 600 gramų jau grino karpio. Taip pat reikės pipirų, itališkų žolelių, kalendros, imbiero, lauro lapo, svogūno, druskos, paprikos, pomidoro, česnako, miltų, aliejus ir galbūt vandens. Kūrėm ugnį, pilam truputį aliejus, rapsų arba saulėgražų. Truputį apvoliuojam miltuose šitą gražią žuvelę. Ir dedam kepti. Pavartom, kad apkeptų iš visų pusių. Nuostabus kvapai. Keptas karpis labai skani žuvis, rieboka. Kol karpis kepa, susipjaustam svogūną. Smulkiai. Česnaką. Kaip pat susmulkinam dar. Viską jau kaip ir iškėta. Dar kelias minutės. Žuvį dabar galima išimti į lėkštę. Dedam čia svogūnus. Kepam kelias minutės. Kelių minučių metam česnaką.
pakrypo puikiais kvapais. Kol svogūnai kepa, susipjaustom pomidorą. Taip pat smulkiai. Susmulkinam. Svogūnai su česnaku apkepė, pilam čia pomidorus. Ar dedam, pusiau pilam, pusiau dedam, nes ir skysčio yra. Pakepam kokias 5 minutės kartu. Pomidorai kepa, susipjaustom papriką, taip pat smulkiai. Dabar dedam į pomidorą lauro lapą, imbierą ir kalendrą. Ir kaip pakrypo. Pilam vandens. Pakaitinam. Nuostabūs kvapai. Dabar pilam čia papriką. Jeigu trūksta, galite dapilti daugiau vandens. Dedam karpį. Thank you.
vos vos dapilam. Vos vos. Uždengiam dangtį. Patroškinam kokias 5 minutės. Galima pavartyti. Užberiam pipiriukų. Pavartom. Gaujam skonį. Dar dedam druskos, jeigu reikia. Ir dar patroškinam 5 minutės.